Sekanti naujiena – tai yra cream gelis. Ogi kas tai yra? Tai gelinių lakų paletė, kuri yra kreminė. Ir šioje mažoje kompaktiškoje dėžutėje mes turime netgi 6 spalvas. Iš pradžių pati skeptiškai juo žiūrėjau ir galvojau, kad tikrai nepasiteisins ir nesąmonė, bet kai pabandžiau, tai patikėkit, taip gerai, taip patogu ir taip lengva. Labai plonai dengia, kreminė konsistencija, kuri tikrai gerai maskuoja nago plokštelę. Ir nelieka jokių dryžių, plus šepetėlis tobulas, labai patogus, labai arti kutikulės prilakuojame ir padengiame viską tolygiai, lengvai ir gražiai. Ir kokia jums iš to nauda? Patogu ir pigu. Tai vieno gelinio lako kaina. Tai pagalvokit, jūs gaunate 6 spalvas, o mokate tik vieno gelinio lako geliš kainą. Visiškai naujas, gražus variantas, kokio mes niekada dar neturėjome. Ir šio cream gelio mes turime 4 skirtingas paletes. Tai yra 4 skirtingos paletes, kur ir kiekvienoje yra po 6 skirtingas spalvas. Tai jūs įsivaizduokite, kiek galite kombinacijų išgauti iš šių palečių. Ir visas šias naujienas netrukus galėsite įsigyti ir manikiuras.eu internetinėje parduotuvėje ir visose Megavitas parduotuvėse. Taigi stebėkite, laukite, atkreipkite dėmesį ir jos greitai pasieks ir jūs.